Kokia gi buvo šioji atranka ir kuo jinai skiriasi nuo, kaip sakant, prieš pusmetį vykusios? Ši atranka galbūt buvo tokia, jau ateina žmonės, kurie jau galbūt yra dalyvavę, tokie gal daugiau sukoncentruoti. Galbūt neprieina labai labai daug žmonių, kurie galbūt nepatenka ir labai labai liūdi. O ateina tie žmonės, kurie jau galbūt jaučia, kad gali būti atrinkti. Tai yra ir patys įdomus iš savęs, charizmatiški, pankuojantis arba šiaip stilingi ir gražiai nuaugę. Būtent paminėjot pankuojančius ir stilingus, na, kokios jų yra galimybės patekti, jam vis tiek reikia kriterijus atitikti modelį. Reikia ūgį atitikti, aišku. Ir aišku, apimtis yra svarbu, bet tos apimtis, kaip pasakyti, vaikinam irgi, kad nebūtų per daug svorio masės neturėtų ir gerai tas yra kūno sausumas. Bet tai yra labai, kaip sakyti, genetinis dalykas, natūralus. Aišku, reikia ir sportuoti galbūt šiek tiek, bet sakau, čia genetika žmogaus. O merginom šį kartą pritrūko ūgio, mano manimu, ir su apimtim truputėlį pas kai kurias. Bet šiaip tai ūgio trūkumas didžiausias buvo. Pastebėjom, kad labai daug ir jaunų merginų atėjo, galbūt jos netgi nenorėjo tapti modelis, patekti į mados infekciją, bet galbūt norėjo būti jūsų pastebėtos. Pastebėjau, kad atėjo merginų, kurios tiesiog net ir nedalyvavo castinge ir čia yra jauni žmonės ir tai yra faina, nes jie domisi, jie stebi, jie žiūri ir mes esam patenkinti, kad jauną kartą tokį auginam. O dėl pastebėjimo, tai kada dalyvauja atrankoji mergina, tai mes jos paklausinėjam ir tikrai suteikiam viltį, jeigu tikrai mes matom, kad yra galimybės, nes norisi, kad kiekvienas žmogus būtų kuo daugiau patenkintas. Jūsų paklausti, kaip nusprendėte dalyvauti viešoje atrankoje? Aš jį priklausau agentūrai ir mane tiesiog pakvietė sudalyvauti, aš jau susitikau. Ar dažnai dalyvauji tokiuose renginiuose? Čia yra antras renginys panašus, nes dalyvavau mados naktyje, tai tik antras. Ar jaudinės prieš kiekvieną pasirodymą, prieš dizainerius arba prieš, na, tarkim, organizatorius festivalio? Iš tikrųjų jaudinas, šį kartą tikrai labai jaudinasi. Kaip vertini tų modelių, kurie ateina tiesiog iš gatvės, bando pasirodyti ir tapti, na, agentūros nariais, tarkim, ir sudalyvauti mados infekcijoje? Kokie jie turėtų būti, kaip tau? Manau, tai visiškai įmanoma, nes, pavyzdžiui, iš kur tie modeliai atsiranda agentūros, irgi iš gatvės tiesiog ateina, jos išrenka ir tiek. Ir manau, visiškai, man atrodo, lygios galimybės yra. Dalyvaujat kaip ir modelio atrankoje viešoje, norėjom paklausti, kokius modelius jūs rinksite savo būsimai kolekcijai pavasario? Taip, pas mane vasaros kolekcija bus ir aš rinksiuos tokios šiek tiek romantiško stiliaus iš tikrųjų merginas, bet pakankamai griežtų veido bruožų, ilgesniais plaukais, aukštas, tiesiog toks tipažas. Nusprendėte sudalyvauti atrankoje ir ar tai pirmas jūsų bandymas? Pirmas ir sugalvojau, kaip, nežinau, nu, tiesiog pabandyti norėjusi ir atėjau. Kaip manai ir tau pasiseks? Neįsivaizduoju. Šiaip esu gal net galbūt ir nusiteikus, kad nepateksi, bet nu, būtų labai linksma patekti. Šiaip norėtum žingsniuoti podiumu tarp visų modelių? Labai įdomu. Ar tai yra tavo svajonė tapti? Nu, gal viena iš svajonių. Tu tavo tokia ekstravagantiška išvaizda, ar manai, kad tuo pakerėsi? Galbūt, nežinau, neįsivaizduoju. Ar tu pirmą kartą dalyvauji atrankoje? Pirmą kartą. Ir kaip manai, kaip vertini savo galimybės? Oi, čia galima sakyti, atsidūriau čia vien dėl to, dėl draugų paskatinimo.
O šiaip tai nesitikiu praeiti, bet būtų tikrai įdomu. Kaip manai, vaikinas modelis, koks jisai turėtų būti? Manau, turėtų turėti ūgį, ko aš neturiu vat, būtent, bet manau, kad esu kažkuo kitoks ir galbūt tai galėtų padėti. Sakėt, kad na, žinomumas auga ir žmonių šiaip sąmonė apie tai, koks yra modelis ir koks turėtų būti modelis. Ar vis dėlto nesiskyrė kriterijai nuo, tarkim, to pavasario sezono būtent? Ne, nesiskiria kriterijai tikrai, nes pagrindinis kriterijus be visų kūno išmatavimų ir taip toliau yra profesionalumas. Bet pas žmogų tas profesionalumas gali būti tiesiog, jis gali net nei kart nebūti scenoje. Jisai gali būti tiesiog toksai labai jausti muziką, labai būti dinamiškas, labai gerai orientuotis ir tai yra, kaip aš sakiau, kraujoje. Tai va, tie dalykai yra, tu jo nei pridėsi, nei atimsi to, ta prasme, tiesiog žmogus toksai yra. Ir kada jisai visiškai, gali būti, net nebuvo scenoje, bet jisai pakliūna ir iš karto viską labai gerai padaro. Jo lab, kad aš žinau, kad kai kurie dizaineriai labai mėgsta, kaip aš sakyčiau, natūralius modelius iš gatvės. Vėlgi jie labai įdomiai aprengė jos, pakeičia ir jie dar labai įdomiau atrodo. Ir tai dar įdomiau žiūrėti, kaip žmogus iš gatvės atsiduria ant podiumo. Tai va tokie visokie dalykai irgi labai įdomus, todėl mes ir darom tos castingus viešuosius tokius. Dar ar teisingai mes pastebėjom, kad šį kartą daugiau vaikinų atėjo atrankas? Ne? Šį kartą daugiau vaikinų atėjo, nors praeitai metais irgi buvo nemažai, nes mes jau auginamės vaikinų toje kartą, galim pasakyti, kurie iš tikrųjų visai, kad trūkumas yra agentūrose vaikinų, o vat infekcijos castingo metu mes kaip tik randam tų fainų vaikinų, kurie ir drąsus, ir kažkaip mes juos priviliojam čionais. Tai mes labai džiaugiamės, nes jie mums labai reikalingi renginyje ir man atrodo, jiems patiems įdomu su dizaineriais padirbti. Ar pirmą kartą dalyvaujat modelio atrankoj? Ne, praeitais metais aš dalyvavau. Kaip sekėsi? Čepkauskas mane pasiėmė ten į vieną, na, ta prasme, kartą jau podiumą, štai. Ar manai, kad ir šį kartą tau pasiseks? Nežinau, neįsivaizduoju net. Šiaip spėjau, kad nelabai, nes čia labai daug kandidatų ir taip toliau, tai abejoju. Kaip manai, kokios buvo tavo stiprybės, kodėl tave pasirinko ir galbūt kodėl šį kartą turėtų pasirinkti? Stiprybės net neįsivaizduoju, neturiu supratimo. O kuo pakeri būtent dizainerius, kuo jie galbūt susižavi, kad pasirenka tave modelį? Ačiū jų, ko gero, derėtų klausti, nes aš, na, šiais aspektais neįsivaizduoju, ką galėčiau pasakyti. O jūs pirmą kartą dalyvaujate atrankoje? Aš pirmą kartą esu čia šiandien. Ir kas paskatino dalyvauti? Mano sesės ir mano draugai mane privertė čia ateiti, dėl to aš esu čia. Ta prasme, nelabai pasitikiu savim šitoj srity, nes niekados nesu to bandžius, bet pabandysiu. Kaip manote, mergina modelis, kokia jinai turėtų būti ir na, kokios turėtų būti jos stiprybės? Nežinau, turbūt pasitikėti savimim, nežinau, nebijoti, ta prasme, mokėti kalbas turbūt, nežinau. Manau, profesionalaus modelio darbas nėra labai lengvas. Ar jūs vilioja modelio darbas? Iš tikrųjų tai nelabai, bet nu, aš tiesiog noriu pabandyti, nes man yra įdomu, bet aš to ateity daryti tai neplanuoju.